Sveiki, bičiuliai. Metai eina į pabaigą, dienos bėga. Toks laikas ir tikrai diena keičia dieną ir mintis keičia mintį. Ir būtent apie mintis norėčiau su jumis pasidalinti. Paskutiniu metu teko daug apie tai mąstyti, daryti tam tikrą studiją, skaityti knygą, stebėti savo gyvenimą, stebėti aplinkinius. Ir ką pastebėjau, kad mintys iš esmės yra labai svarbus ir galbūt netgi pamatinis dalykas. Toj pačioj Biblijoje atrandam Senajame testamente raginimus atkreipti dėmesį į savo mąstymą. Naujajame testamente Kristus sudraudžia Petrą, sakydamas, kad tu mąstai ne tai, kas Dievui, o tai, kas žmogui. Šiuo atveju Paulius savo laiškuose daug kur mini taip pat. Atnaujinkit mąstymą, mąstykite apie tai, kas dangiška, apie tai, kas gera, apie tai, kas statydina ir panašiai. Tikrai galima atrasti begalės vietų. Ir todėl aš manau, kad yra labai svarbu, kad šiandien dienai, ir ne tik šiandien, visais laikais, kad mes pagautume save, ką mes galvojame. Ką aš galvoju šiandien, ką aš galvoju kiekvienoje situacijoje, kai kažkas įvyksta gero, ką aš galvoju, kai kažkas įvyksta blogo, kokios mano mintys, apie ką aš galvoju kiekvieną dieną, kaip mokykloje gaunu gerą pažymį, ar būdamas studentas nepasiseka egzamine. Ką aš galvoju, kai mano šefas pasako, kad eik ir kažkas, tu kažką negerai padarei, ir ką aš galvoju, kai gaunu pagyrimą. Aš tikrai visus raginu ir taip pat meldžiu Dievą, kad mes kiekvienas gautume tos išminties iš Jo, pagauti save, sustoti minutėliai, sekundėliai ir paklausti, ką šiandien aš galvoju, kuo aš medituoju, kuo aš maitinu, kas vyksta mano mintyse. Ir yra kitas laukas, kur mokslas sako apie mintis, kurios iš esmės sudaro mūsų mąstymą, tada mąstymas patampa mūsų veiksmais ir veiksmai suformuoja mūsų charakterį. Ir taip norisi, kad tas charakteris atspindėtų Kristų. Todėl tikrai meldžiu Dievą tiek dėl savęs, tiek dėl jūsų, kad Jisai mums parodytų, kaip mes turim mąstyti ir ką parodytų, ką mąstom kiekvieną dieną. Linkiu Jums pačių geriausių likusių dienų iki metų pabaigos ir meldžiu, kad Kristaus meilė, Kristaus išmintis lydėtų Jus visus likusius metus.